Labas vakaras. Mano vardas Airina ir šiandien, kaip visada, pirmadienius švenčiam su emotikos svečiais. Ir šiandien svečiuose turim Liną Stankevičienę Pietarę. Labas, Lina. Labas, Aira. Lina, tu gal prisistatyk. Kažkaip Darius įvedęs šitą tradiciją ir jinai man patinka, tai aš irgi ją perimu, kad svečiai patys prisistato, kad tikrai viskas būtų taip, kaip turi būti. Nu va, matai, aš savo tokia laiminga pasiruošus, galvoju, kaip čia dabar toj pristatys mane. Tai aš esu psichologė ir jau dabar skaičiuoju, matyt, daugiau negu virš 15 metų, jau turbūt apie 20 metų dirbu organizacijų psichologijos srityje. Ir tas sritis yra, jeigu siauresnė, tai yra sritis darbo su vadovais, su vadovavimo įgūdžiais. Ir paskutiniais metais ta dar siauresnė sritis tai yra su vadovų komandom, su vadovais individualiai. Na ir aišku, ta pokyčių tema, apie ką mes šiandien matyt šnekėsimės, irgi yra viena iš tų dalių, iš tų vadovavimo temų. Nes vadovavimas ir pokyčiai tai turbūt irgi tokie neatsiejami du dalykai. Taip, tai mes šiandien, Lina, kalbėsim apie pokyčius, kaip nusiteikti ir kaip nuteikti pokyčiams. Ir šiandien man tai atrodo, kad tai yra labai aktuali tema, nes pokyčių visada, visur jų yra daug. Kaip tu sakai, su vadovai tai su pokyčiais ranka rankon nuolatos. Bet šiandien, kai dar tie pokyčiai tokie ne visai nuo mūsų priklausantis ir pilni neapibrėžtumo ir nežinojimo, kiek tęsis, kada, kaip kas, tai manau, kad tema tikrai aktuali. Tai, bet aš pirmiausia vis tik norėčiau tavęs paklausti, kas tas pokytis, kaip tu apibrėži, kas tai yra pokytis, o kas nepokytis, ar yra kažkokia ta takoskyra? Yra takoskyra, iš tikrųjų yra labai aiški. Pokytis yra tada, kai situacija, kurioje mes, jeigu žiūrėt darbinę prasme, bet galima ir kitas aplinkas kelt, kai mes susiduriam su kažkokia situacija, kurioje mes turim, taip sakykime, kabutėse užmiršti arba pakeisti mums įprastus įpročius, įgūdžius, darbo metodus, būdus, ir pradėti toj pačioj situacijai arba panašioj situacijai elgtis naujai. Tai reiškia situacija, kuri reikalauja naujo įpročio arba įgūdžio. Tai reiškia, pavyzdžiui, jeigu mūsų, sakykime, darbas visą laiką susijęs, pavyzdžiui, tu savo darbe kiekvieną pirmadienį turi naują laidą. Tai nauja laida, naujas pašnekovas, bet pokyčio čia nėra, nes tau yra aiškus procesas, kaip viskas vyksta, tau tik žmogus yra kitas. Bet jeigu dabar sakytų, kad šita laida turėtų vykti kažkokiam visai kitokiam formate, turėtų būti 4 pašnekovai vienu metu, ir tu juos turėtum įtraukti tos 4 pašnekovus vienu metu ir jie turėtų būti iš skirtingų sričių, tai reiškia, tau reikėtų kito įpročio ir įgūdžio, kaip dirbti nebe su vienu žmogumu, o su 4. Tai reiškia, keičiasi procesas ir tai, ką tu žinai iki šiandien apie įprastą tą metodą, jau ne viskas galioja, reikia išmokti kažko tai naujo. Tai reiškia, visos situacijos, kai mums reikia naujo įpročio, įgūdžio, tai yra tos pokyčių situacijos. Ir čia tokia subtilybė atsiranda, kad tada, kai žmogui reikia to naujo įpročio, įgūdžio, tos naujos elgsenos, čia yra ta nelengva vieta, nes užmiršti seną, įsirašyti naują arba papildyti tą seną nauju, čia yra nebūtinai komforto zona. Ir štai šitoj vietoj, tų įgūdžių papildyme, naujų išmokime ir kyla ta dalis ir pasipriešinimo, ir tų įvairiausių reakcijų pokyčius vieta, Nes tarsi, ką mes turėjom, ką mes žinom, ką mes mokam, ne visai galioja arba galioja tik dalis ir mums reikia kažko naujo. Ir čia yra to seno pamiršimo, naujo papildymo, diskomforto situacija.
Tai apie tos pokyčius mes pakalbėsim plačiau. Aš va dabar tik prisiminiau svarbų dalyką visiems klausytojams, kurie klauso gyvai, rašykit ir komentuokit ir klauskit. Jeigu turit kažkokių pastebėjimų, klausimų arba savo situacijų, tai mes tikrai kiek spėsim atliepsim, atsakysim, pakomentuosim. Mums irgi bus smagiau jaustis, kad Tikrai. Ir aiškiau, kur tą pokalbį mūsų kreipti. Tai rašykit. Nu, o pradžiai tada vis tiek norisi suprasti tą pokyčių visą procesą, nes vis tiek labai aiškus yra tie etapai pokyčio, ar ne, valdymo. Teisingai aš suprantu, kad koks tas pokytis bebūtų, jie gali būti labai skirtingi, maži, dideli, bet vis tiek plius minus procesas, tai panašus bet kuriuo atveju. Taip, tai procesas, jeigu čia pasižiūrėti tą procesą, pokyčių valdymo procesą, tokia, truputį iš šalies organizacijos tokiom akim, tai mes galim, čia tokia net metafora šviesoforo naudoti, kur raudona, geltona, žalia, tai raudona, tai yra ta dalis, ką mes kaip yra dabar, ir tada kokią situaciją mes norim pakeisti, įsivardinimas situacijos, kurią mes norim pakeisti. Tada visas pokyčių numatymas ir planas, kaip pasiruošimas tam pokyčiui, ir visų pasiruošimo veiksmų susidėliojimas, tada geltonoji zona. Geltonoji zona, kuri yra ta kaitos dalis, tai yra perėjimas iš vienos situacijos į kitą. Ir paprastai šita geltonoji perėjimo arba kaitos zona ir yra tokia pati, nekomfortiškiausia, ilgiausia, arba ten, kur galybė ir visokių emocijų, nes pirmoji stadija raudonoji, kai mes dėliojam skaidrėse arba popieriuose pokytį, tai viskas atrodo, tik galimybės, ar ne? Ir tada geltonoji toj stadijai jau yra tie pagrindiniai pokyčių dėgymo veiksmai, tai yra ir tam tikros tos pokyčių grupės sukūrimas, kuri bus ta vedanti pokyčių grupė, tai yra ir komunikacijos visas planas, ir tada tas komunikacijos įgyvendinimas, ir darbas su pasipriešinimu, ir supratimas, kur tie židiniai pasipriešinimo, ir mokymai įvairūs tų naujų įgūdžių ir įpročių ar žinių, ko reikia. Ir nuolatinis to tokio grįžtamo ryšio rinkimasis, ar ne, tai kaip vyksta tas pokytis. Ir tada jau paskutinė ta žalioji stadija to pokyčio įtvirtinimas. Tai reiškia, kad mes vis tikrinamės, ar tai, ką mes įdėgiam, ar vyksta pagal tą planą. Jeigu mes norėjom pakeisti tam tikrą klientų aptarnavimo procesą ar organizacijos struktūrą, tai ar veikia viskas taip, kaip mes planavom. Tai tokia raudona, geltona ir žalia. Ir kiekviena ta stadija, aišku, turi savo tos veiksmus ir logiką, ką mes turėtume joje padaryti. Ir dažnai vadovam, kaip pasakyti, labai atrodo toks iš raudonos stadijos, toks ketinimas peršokti, atrodo peršokam į žalę. Susidėliojom, iškomunikavom, ir jau žalę, ir jau turim. O iš tikrųjų visa esmė ir visas tas didžiausių pastangų reikalaujanti dalis ir dėmesio yra ta geltonoji stadija, ta tokio neapibrėžtumo, tam tikros tos pusiausvyros nebuvimo, ieškojimo ar ne to, kaip pereiti iš vienos situacijos į kitą, čia yra faktiškai esminė ta stadija. Ir pasipriešinimas toj geltonojoj zonoj yra, ir jis turbūt yra neišvengiama pokyčio dalis, ar ne? Taip, tai čia vienareikšmiai, tai geltonoj pasipriešinimo tos reakcijos, ta visa emocijai prasideda nuo tada, kai žmonės jau išgirsta, sužino apie patį pokytį. Ir kad jinai neišvengiama, tai čia kaip yra tos kelios tos esminės tokios žmogiškos, kaip čia pasakyti, augimo jėgos. Tai visi žmonės, mes kaip žmonija, mes turim evoliucionuoti, tai reiškia evoliucionuojam, prisitaikom, visą laiką judam į priekį, nes kitaip mes neišgyventum. Tai reiškia, mumise tarsi tas judėjimo į priekį, sugebėjimo taikytis prie aplinkos, prie ieškotų naujovių, tarsi tas genetiškai koduota.
Bet iš kitos pusės kiekviename mūsų įkoduotas ir poreikis saugumo ir pokyčių tas matau, tai ir šiek tiek nutrūkęs. Pokyčių valdymas ir yra ta tokia balanso radimas tarp tų dviejų jėgų, ne, tarp judėjimo į priekį ir tam tikrose stotelėse to aiškumo ir saugumo įgavimo. Ne. Nes kiekvienam žmogui natūrali būsena yra tam tikras aiškumo, ne, tas poreikis. Ne, ir jis yra įgimtas ir natūralus. Ne. Ir tuomet, ne, kai to aiškumo ir saugumo trūksta, ne, kai tuomet, ne, atsiranda tos pasipriešinimo į pokyčius reakcijos, stadijos, ne, kitaip vadinamas. Galvoju, Airina, ar tu kažką, nes žiūriu, ar truputį strigo ryšys, ar viskas sekundėlį buvo užstrigę, tu pasakai, kad atsiranda tas pasipriešinimo stadijos. Ir va čia, žinai, mano galva, vienas svarbus dalykas, kur atrodo, ir šita pandeminė situacija, jinai galėtų mus, kaip čia, visą žmoniją išmokinti, ne, kad kiek tų pokyčių ir kokių jų bevyktų, kokio masto, ne, kad žmonėse, visose, kiekviename mūsų ta šoko, nustebimo, to atmetimo, pasipriešinimo reakcija, ne, kad jinai yra visiškai natūrali, ne, ir yra kiekvienas iš mūsų, mes iš tikrųjų praeinam tą, kai pirmą kartą išgirdom, ne, apie tą situaciją pandeminę, ne, ir sakėm, kas čia tikrai, ar čia kažkur yra ten, kažkur labai labai toliau už 10 000 kilometrų, ne. Ir iki tol, kol mes, ar ne, paskui ieškom statistikos, ieškom paaiškinimų, kas čia vyksta, ar ne, paskui galų gale ateina, ar ne, ta eksperimentavimo, suvokimo, ar ne, tai iš tikrųjų, ne, ir tada mes ieškom būdų, kaip mums tvarkyti su ją, kokie tie principai saugotis, ar ne, iki tol, kol priimam ir tie principai savisaugos jau tampa tokiais įpročiais. Ne. Nors ką matom visuomeniai dabar, ne, tai su tais įpročiais dar gerokai sudėtinga, ne, ir nors mums komunikuoja nešioti kaukes, laikyti atstumus, bet vis tiek visai žmonių, ne, didžiai daugumai to labai sunku laikytis, ne, nes vis tik tai tarsi vidinio tokio dar patikėjimo nėra, kad čia tikra, ne, kad čia iš tikrųjų vyksta ir tikrai reikia, ne, tam tikrus tos savo turėtum likti saugus. Na, tai tokia dinamika, ne, visi mokinamės dabar būti tam pokytyje. Ne. Tai dabar netgi galima taip sakyti, kad, žinai, kai kurie yra jau eksperimentavime, kai kažkas gal priėmėme, o kiti dar netgi neįgime, ne, taip labai skirtingai. Visiškai, labai skirtingai. Ir va čia gera vieta, ar ne, ką pastebėjai, nes tiek, žiūrint, ar ne, visą mastą visuomenės. Dabar, ką mes matome, ne, kaip vieni laikosi visiškai nesilaiko organizacijai tas. Mes keičiam, pavyzdžiui, struktūrą, keičiam darbo procesą ir lygiai taip pat, ne, yra pokyčiuose visada galioja tas normalus pasiskirstymo dėsnis. Tai reiškia, kad yra dalis žmonių, kurie taip vadinami yra tie early adopters. Tai yra tie, kurie labai greit sutinka su to pokyčiu, jiems įdomu, jie pasirašo, jie imasi, ne. Tada yra tokie 2/3, negali būti tų, kurie dvejoja, ne, tai palaukti, čia į gerą ar į blogą. Ir dalis, ne, ten 14% žmonių, kurie sako, nesąmonė, ne, jau čia visiškai, jau čia tai tikrai neveiks. Ne. Ir tas reiškia, kad organizacija greičiausiai nustatyti, suvokti, surasti, atpažinti tuos, kurie labai greitai tą pokytį įsilieja,
tada jų pagalba galima paveikti tuos, kurie yra per viduriniai toj zonai. Ne? Ir tada žiūrėti, kiek dar įsijungia tų žmonių, kurie yra visiškai neigiantis arba prieštaraujantis. Ne? O tokių visada bus. Ne? Ir organizacijose, aišku, mes turim pasirinkimą, ne? Tie žmonės gali, kai kuriems žmonėms gali būti net ir nebepakeliui su to organizacija arba su to pokyčiu. Ir tik tai svarbus momentai, aš galvoju, tai dalis yra, kad šita situacija mūsų visą pasaulinę moko, kad nėra taip paprasta ir mes turim susivokti, kad kiekvienam žmoguje pokyčių nuvyksta vidinis procesas. Tai yra kaip jisai priima tą pokytį, ne? Kiek jisai neigia, kada jisai jau patikė ir kada jau ima eksperimentuoti, tai yra išmoksta nenešioti kaukę, laikytis atstumo ir plautis rankas. Ne? Bet tam, kad mes yra vėl tų įrankių, kad mes galėtumėm, kad tos žmonės, kad jie galėtų greičiau pradėti eksperimentuoti ir imtis tų naujų įgūdžių. Ne? Ir viena iš tokių svarbių dalių pokyčiuose yra tas priežastis, dėl ko reikia vieną įprotį keisti kitu, vieną procesą kitu, keisti, komunikuoti labai aiškiai ir pagristai tas priežastis. Ir tai, kas matosi, pavyzdžiui, organizacijose, tai dažnai čia vyrauja toj daly tokios, politinės frazės, bet mažai būna tokios pagristos informacijos, ką rodo statistika organizacijos, arba kodėl mums ta struktūra nenaudinga, kokią mes dabar turim, kodėl mes turim tą procesą pakeisti, ką jisai sutaupys, ką jis padarys, kur mes prarandam. Ne? Tai reiškia, kad mums reikia gerokai tos pagristos informacijos. Ne? Tai kai žmogaus galva gauna tos pagristos informacijos, tada jam yra lengviau pradėti savo rasti tą vidinį akstiną, tai dėl ko aš dabar turiu atsisakyti to buvusio įpročio ir pereiti, mokinti naujo. Ne? Nes vėl mokinimas jis yra diskomfortas. Kai tu mokini kažko naujo, tai tu darai klaidas, tu darai ilčiau, tu ne viską padarai ne taip efektyviai, kaip tu norėtum. Ir mes visi tam tikrą dalim to diskomforto norim išvengti. Tai žmogui reikia labai gerai žinoti priežastis vardan ko praeiti tą nemalonę diskomforto dalį mokinantis. Ne? Bet tos priežastys tai, bet kaip koks tas tavo matymas? Ar užtenka tokio bendros prasmės suvokimo, ar vis tik svarbu eiti labai asmeniškai, kad kiekvienas suvoktų, kas iš to man, kodėl aš turiu tą daryti. Tai tegul kitas skyrius ir daro. Tai čia jau yra iki to man, tai jau čia yra toks, kaip pasakyčiau, toks tam tikros komunikacijos ir kokie žmonės tą komunikaciją pokyčių metu žmonėms teikia. Nes, pavyzdžiui, jeigu pagrindinis vadovas nedideliai įmoniai, jisai vargu ar jis atsakys konkrečiam žmogui ar atsakymą, kodėl jam bus čia naudinga. Tai. Už tai pokyčių komunikacija dažnai yra rekomenduojama, kad pagrindiniai, jeigu pokytis departamente arba visoje organizacijai, tai pagrindinis vadovas jisai labiau pristato pačią, dėl ko tas pokytis organizacijai svarbus. Jis gali parodyti, kuo ten, ar konkurencijoje, ar dar kažkur ten, kuo jiems tai svarbu. Ir tas priežastis, ką organizacija iš to laimės, kokie galbūt pokyčio etapai yra. Bet kas bus man iš to, tada ta komunikacija jau skyla lokaliai. Tai yra tiesioginiai vadovai kalbasi su savo kolektyvu. Ir tada jau jų prerogatyva yra sudėlioti, o kaip tas pokytis vyks pas mus ir kas mums iš to ir kas kiekvienam jūsų iš to. Ir vėl, čia šita geras tavo pastebėjimas, nes dažnai labai vadovai pristatydami, jie pristato, kaip viskas vyks organizacijoje, ne? Ir netgi yra procentai, kurie sako, kad vadovai pristatydami kalbą apie pokyčius, apie 95% laiko, kaip viskas vyks, pokyčio, kokia ta eiga,
O žmogus 95% laiko galvoja, o kas čia man iš to, kas bus su manim, ne? O vadovai būna šitą dalį praleidę, ne, nepagalvoja apie žmogų. Tada žmonės užduoda tuos klausimus, o gerai, o tai čia ar mūsų atlygis keisis, jeigu mums čia padaugės operacijų, jeigu mums reikia ten universalias funkcijas išmokti ir mes dirbsim lėčiau, arba jeigu aš turėsiu 2 vadovus, o ne vieną, ar ne, tai ir jeigu tų vadovų nuomonė skirsis mano vertinimo atveju, tai kurio vadovo, ne, ten ta nuomonė bus viršesnė, ne. Tai daugybės tų klausimų, kurių dažnai pristatant pokyčius vadovai nebūna pragalvoję. Ir kai mes, pavyzdžiui, seminarų metu treniruojamės, tai kartais būna toks atradimai, nušvitimai, kad tikrai kiekvienam pokytį, jeigu tu skiri laiko, tu gali pažiūrėti per darbuotojų tas akis, ne, į tą pokytį ir pagalvoti, tai gerai, dabar tu praeini tą diskomfortą, bet ką tu gausi, kame tavo vertė išaugs, ne, ką tu gebėsi, kokią tu patirtį būsi įgyjęs kaip darbuotojas, ne, ir kas tau iš to, ne, kad tu tokį pokytį būsi išgyvenęs ir tokius naujus įgūdžius įgavęs, ne. Tai va čia šitą vietą, jeigu vadovai planuodami tos pokyčius, ne, kas yra pokyčių pasiruošime, pragalvotų tas naudas vertes, ne, ir neįlipę į darbuotojų batus, tai irgi būtų pagalba žmonėm ne patiem atrast po to jau, o tikrai dabar matau, ne, kad moku 2 funkcijas, esu universalesnis, mano kaina rinkoje padidėjo. Taip. Bet jeigu vadovai pragalvotų ir pasakytų tą, iškomunikuotų iš anksto, tai žmogui tai nereiškia, kad nebūtų pasipriešinimo. Pasipriešinimas būtų vis tiek, tiesiog žmonėm būtų lengviau rasti tas vietas, už ko užsikabinti ir greičiau pereiti tą eksperimentavimo stadiją. Nes ta savisauga, jinai vis tiek yra, ne? Jinai, kol žmogus susivokia, ne, ką jam tas kainuos asmeniškai, psichologiškai, ne, tas pokytis, jam reikia pasidaryti distanciją ir jisai pasipriešinimo būdu pasidaro tą distanciją, atsitraukia, kad prasuktų galvoje, ne, ką čia man tas reiškia, ką man tas duos. Bet čia, žinai, irgi gal net svarbu duoti erdvės ir laiko tam atsitraukimui. Pristatei, kad kažkas vyks, kažkoks pokytis, kažkoks planas ir tada iš tikrųjų leist dieną, 2 ar nežinau kiek pavirškinti visą tai. Taip. Tai čia vienareikšmiai, nes kartais aš esu mačius tokių situacijų, kur vadovai pristato pokyčius ir tokius pakankamai ten struktūrinius, ne, kur ten ir naujos veiklos atsiranda. Ir kai jie pristato, pavyzdžiui, jeigu jie nesulaukia klausimų, žmonės tokie pasimuisto, lyg tyli, lyg kažkas čia tokio, lyg nejaukumo, bet nieks nieko nepaklausė. Ir tada vadovas sako, bedžiak, matai, kaip mano žmonės nesipriešina, ne, reiškia, viskas tvarko, išgirdo, ne, viskas vyksta gerai. Bet šita reakcija yra kaip tik labai apgaulinga, ne. Ir tada, taip kaip tu ir sakai, aš vadovam tada siūlau, klauskit, ne, jeigu jums žmonės nesipriešina, žinodami, kad ta pasipriešinimo reakcija yra natūrali ir normali, patys ją paprovokuokit, ne? Klauskit, gerai, tai o kokias matot privalumus, jeigu nieko neklausėt, tai kurios čia jums atrodo to pokyčio vietos geros, o kur matot grėsmes. Tai reiškia, kaip tik, ne, atidaryti tą sukurtą erdvę, kad žmonės galėtų legaliai vadovams girdint tą pasipriešinimą ir tas emocijas išsakyti. Ne? Nes tokiu būdu, kai žmonės legaliai, nerūkydami, ne kažkur čatuose, ne vieni kiti prašo, bet legaliai gali klausti, prieštarauti, nerimauti, tokiu būdu vyksta žmonių, ne, tas psichologinis taikymasis su to pokyčiu. Tai reiškia, ar duoti keletą dienų pravirt, arba, pavyzdžiui, organizuoti, tas tokias, jeigu didesnis kolektyvas, mažom grupelėm, duoti žmonėm pasisakyti nerimus, kokie klausimai, kokie keiščiausiai jie bebūtų susiję su to pokyčiu. Tai reiškia, duoti legaliai, ne, ir tą išsakymą. Nebūtinai visus klausimus atsakyti, dalį klausimų galima išsinešti, ne, bet tas reiškia atidaryti tą erdvę
tam netikrumui, neapibrėžtumui, prieštaravimui ir tų emocijų išreiškimui. Ir dalis vadovų tiesiog nebūtinai moka su tuo tvarkytis ir tada vengia, ne? Jie pristatė ir jau tada eina į kitą veiksmą, ne? Žiūri, kaip čia toliau, kokie tai įgyvendinimo žingsniai toliau bus, ne? Ir žmonės tokie kaip užkimšti tokie, ne? Su tom visom emocijom išlieka. Va, tu čia ir minėjau kelintą kartą emocijas, tai noris irgi truputėlį staptelt prie to, nes ne tik tai logiškai ar nesunku savo priimti tą pokytį, įsivardinti, ką aš turėsiu kitaip, ko man reiks išmokti, kokia man tame prasme, bet kyla ir emocijos, ar ne, tas gali kilt ar pyktis, ar nusivylimas, ar nežinau kas dar, o kaip tvarkytis su šitais dalykais, kokios tavo įžvalgos? Tai pokyčio priėmimo stadijos ir yra faktiškai, tai yra ta emocinė reakcija, psichologinė emocinė žmogaus reakcija į tą besikeičiančią situaciją. Ir visos stadijos yra šokas, tas nustebimas, tai tada neigimas, nesąmoningai žmogus psichologiškai atsitraukia, pyktis, kur daugiausiai tada čia nesąmonė neveiks, taip čia pas mus nebūna, liūdesys arba nusivylimas, kai žmonės supranta, kad kitaip nebus, kad tas pokytis vis tiek vyksta ir kitaip nebus, tai yra tokia dažnai žemiausia pokyčių priėmimo proceso stadija, kai žmonės praranda energiją, motyvaciją, tiek sakiau, tiek rodžiau visokių kampų, kad čia tas pas mus neveiks, bet traukinys važiuoja, nors tu ką, ir žmogus praranda tą energiją, motyvaciją. Ir tik paskui, sekanti ta vieta, jeigu žmogus randa tas naudas, gauna pagalbą, yra girdimas, tada jau tos emocijos pradeda kilti ne tokia konstruktyvumo prasme, gerai, pažiūrim, kas čia galėtų būti. Ir tada atsiranda ta eksperimentavimo stadija, parodykit, tai kaip čia tas veiktų. Paskui jau, kai parodai, kaip čia veiktų, tada ir duodi pagalbos, mokymų, jeigu reikia, tuomet žmogus jau tą įgūdį mokinasi ir po truputį ateina tas priėmimas ir jau ta integracija. Tai reiškia, kad visas tas procesas yra labai stipriai pagrįstas emocijomis, pokyčio priėmimo. Ir tik tiek, kad tų stadijų metu, kas yra svarbu, kad pradžioj, kol žmogus yra toj atmetimo, neigimo, nežinojimo, kaip čia jam iš vis kokios pozicijos to pokyčio atžvilgiu laikytis, tuomet iš vadovų pusės labai svarbi yra ta pagrįsta, naudom pagrįsta informacija, dėl ko tas pokytis, kokie argumentai. Tai reiškia, kad žmogui duoti protui to užsikabinimo, ar ne, tai dėl ko čia visas tas vyksta. Ir tada, kai žmogaus protas pagauna tą, dėl to, girdžiu tuos argumentus, bet vis tiek, man nesaugu, ir ta nesaugumo būsena, tada verčia vėl žmogų prieštarauti, atmest, ir čia tada vėl vadovai turėtų toje vietoje sukurtą erdvę, tuo, kas netinka, kas nepatinka žmonėm, tą kritiką to pokyčio atžvilgių pasidalinta, ir ją išgirsti, išklausyti. O kaip tu matai iš patirties, daro tai vadovai, ar vis tik tai yra dar tokia nelabai patogi vieta? Matau tikrai labai neblogų ženklų, kur, nes vis tiek jau ta patirtis mūsų organizacijų virš 20 metų, yra, ir tada vadovai jau irgi turi patirti, kas veikia, kas neveikia, ir tada jau toks tas subtilesnis, žingsnis ir tų pokyčių diegimas ir įgyvendinimas, yra. Tai, kad judėjimas yra prie suvokimo, kad pokytis tai nėra, kaip projektas, kad tu pristatai projektą, čia tokia inovacija ir dabar jis veiks. Ir kadangi vadovai ir organizacijos turi daugybę patirties, kad tokie projektai pakimba neįgyvendinti ir būtent dėl žmogiškojo faktoriaus, tai tada po truputį jau išmokstam
reaguoti, girdėti, klausti, klausytis, ne, ieškoti, kas tam žmogui ir nesvarbu, ko jam reikia ir kas stringa, ne, to pokyčio metu, kokioj stadijoje tas žmogus yra, ne, nebijoti to pasipriešinimo, žinant, kad jis vis tiek praeis. Ne. Tai jau to tokio suvokimo, išmokimo, ne, tose situacijose atsiranda gerokai daugiau negu tik mechaninio, ne, stadijų valdymo ir žingsnio, ne, arba veiksmų plano pristatymų ir sekančių žingsnių aptarimų. O tu dar minėjai vedančioji, ar kaip tu pavadinai, vedančioji pokyčių grupė? Ar kažkas tai yra? Jo, tai čia vienas iš tokių, sakyt, svarbių gelbėjančių instrumentų, ar ne, pokyčių grupė, tai gali būti ta grupė iniciatorių, ne, kurie, pavyzdžiui, žmonės, kurie turi organizacijoje, jie gali būti pakviesti arba jie gali savanoriškai, ne, žinodami ir negali būti pasakyti, kad kas norėtumėte dalyvauti tokioje grupėje, ne pokyčių, tam tikro pokyčio dėgymo arba gali būti pakviesti žmonės. Tai yra tokie, kurie turi tokios tos asmeninės lyderystės, pozityvumo, iniciatyvumo, kurie nebūtinai turi poziciją, ne, jų rolę, ne, turi įtaką, ne, bet jie kaip asmenys, jeigu yra geba įtakiems, ne, tada jie tokiais tam tikros idėjos, ne. Ir ta pokyčių grupė ir gali būti, ne, tie žmonės, kurie ir arba jau pačiam pokyčio pradžios tam scenarijaus visam kūrime dalyvauja, arba pajungiami yra pokyčių diegiant toj geltonojoj stadijoj, ne. Jeigu organizacija didesnė ir tada yra padalinių ir reikia tą pokytį pristatyti, ar ne, įtraukti kitus žmonės, tai tada tos pokyčių grupės žmonės, jie būna kaip tokie ambasadoriai. Ne? Ir ypač, kai tai būna žmonės iš įvairių lygmenų, ne, tai tada kolegos, jie matydami, kad, tai čia mūsų kolega, kuris čia tą supranta, žino ir jisai drąsiai apie tą kalbą, ne, tai tas tada pokytis gali būti irgi lengviau priimamas. Tai tokios pasitelk pagalbos, ar ne, kad nebūtinai tai yra vadovo darbas, jisai gali tikrai susidaryti tą grupę palaikančią ir vienareikšmiai. Ir susidaryti ir matyti, kad jeigu pokytis yra visą apimantis, ne, tai pavyzdžiui, parduotuvėje keičia visą darbo sistemą. Ne. Ir man teko stebėti, ar ne, viename iš tinklų. Ir tada, pavyzdžiui, pristačius tą pokytį konkrečioje parduotuvėje, ne, kadangi parduotuvių tinklas, tai tada pradžioje siūloma darbuotojams, kas norit būti šito pokyčių ta pokyčių iniciatyvinė grupė mūsų parduotuvėje. Ne. Ir įvairių lygių žmonėms, ar ne, tas siūloma. Ir kartais atsitikdavo taip, kad tie žmonės, kurie per pirmus susitikimus labiausiai priešindavosi, sakydavo, čia nesąmonė, ką jūs sugalvojate, čia šita mintis jūsų visiškai neveiks. Ne? Ir tiem žmonėm pasiūlydavo į tą pokyčių iniciatyvinę grupelę, tai tada jie ten, kaip pasakyti, įtikėdavo, ne, ir paskui to pokyčių uždeginėdavo kitus. Ne? Tai va čia tas būdas, kaip gali, nes kartais tie besipriešinantis, jiems reikia tiesiog išraiškos erdvės, ne, jie gali turėti savo iniciatyvų ir kai gera linkme pajungi tos žmonės, ne, duodi jiems savirealizacijos, ne, vietos, tai tada jie pasijungia, ne, tam pokytį ir padeda kartu su kolegom tą pokytį dalyvauti ir tokiu būdu savirealizuoja. Ne. Tai tos pokyčių grupės, pokyčių ambasadoriai, ypač didesnių organizacijų atveju, vienareikšmiai gerai veikia. Turim klausimų keletą. Gerai. Olga klausia, kaip vadovui elgtis, jeigu pokytis yra nuleistas kabutėse ir vadovas privalo labai greitai jį įvykdyti? Kaip elgtis tokiu atveju? Čia labai svarbi dalis, kad
pirmas klausimas, ar vadovas, kad ir pokytis nuleistas, ką vadovas pats galvoja apie tą pokytį, ne? Tai reiškia, kiek aš žinau vertes, naudas, priežastis to pokyčio. Ir prieš einant tą pokytį įdiegti arba komunikuoti savo žmonėm, ne, būtina tiesiog save pasisodinti nors 15 minučių, ne, ir prasitikrinti tai ką žinau, kokius argumentus aš turiu. Ir jeigu matau, kad trūksta argumentų, dėl ko tas pokytis, bet tai tokia viena politinė frazė kažkokią turiu, tai geriau dar padaryti keletą skambučių susitikimų su žmonėm, kurie daugiau žino apie tą pokytį, kad gauti savo tų apčiopiamų priežasčių. Todėl, kad jeigu dvejodami arba netikrume išeisim to pokyčio pristatinėti savo žmonėm, tai mes žinome apie visą kūno kalbą, kokia jinai yra, kai mes esame netikri. Ir tada žmonės, nuskaitydami kūno kalbą, žodžius, kai vadovas, kuris praneša apie pokytį, dvejoja, tai tas kolektyvas gauna tiesiog daugiau energijos priešinimuisi. Nes jisai nemato, tiksliau mato, kad ir vadovas nėra tikras, Tai reiškia, taip, pusiau pasąmoningai, tai reiškia, kuo stipresnė jėga panaudosim, tai gal ir nereiks čia visko, jeigu ir pats vadovas netiki arba dvejoja. Tai reiškia, tiem nuleistiem pokyčiam, jeigu nėra galimybės su niekuo pasikalbėti, galbūt turit kolego, tam pačiam lygmenį, kuriems irgi ta pačia pats pokytis nuleistas ir jūs galite tada dviese pasišnekėti, nes viskas, ko reikia, tai reikia tų apčiopimų kažkokių priežasčių, kodėl reikia, arba grėsmių, kas bus, jeigu mes to nepadarysim. Kas bus viduje organizacijos, kas bus lyginant su išore, tai galit arba vienas savimą prakalbėti, praieškoti tų naudų arba priežasčių su kolegom horizontaliai, arba turėti dar vieną tarpinį pokalbį arba net kažkokią iniciatyvinę grupę su aukštesniu vadovu, kuris tą pokytį nuleido. Tai aš šitoj vietoj visada raginčiau nepabijoti inicijuoti tą papildomą pokalbį su aukštesniais vadovais, kurie nuleidžia tą pokytį, sakant, žiūrėkit, man reikės įtikinti dar didesnę masę žmonių, Ir jeigu mes norim, kad jie mažiau priešintųsi, man reikia jų suprantant naudas, arba grėsmės. Tai reiškia, kad labai aiškiai pasakyti, kad mano tikslas nesustabdyti, bet man reikia pagalbos gauti tiem argumentam. Dar Dalius klausia, kas svarbu organizacijoje prieš darant, inicijuojant pokytį? Toks labai bendras klausimas, bet tu gal turi kažkokių tai minčių, Lina? Prieš darant yra svarbių dalykų. Aišku, kad pačiam pokyčiui dar, tai tą pokyčio tą svarbą esmę visą prasitikrinti vardan ko tas pokytis, ką jis mums duos. Bet tai čia tokia strateginė ta dalis pokyčio, suplanavimo. Bet kita dalis yra labai svarbi, ką galima pasiklausti savęs ir prasitikrinti organizacijai, kokia organizacijos istorinė patirtis su pokyčiais. Tai reiškia, kaip tie pokyčiai, kokie jie buvo, kaip jie paprastai įgyvendinami, kiek jų yra užstrigę. Pavyzdžiui, galbūt yra istorinės kokios nors stiprios ir gilios patirtis, kad dalis žmonių nemaža dalis buvo atleistų. Ir tada tos situacijos, yra organizacijų, kur tos situacijos veikia iš kartos į kartą, ir žmonės išgirdę pokytį, pokyčio iniciatyvą, jie labai stipriai įsitempia, nes vis dar veikia ta istorinė atmintis. Tai pasižiūrėti, tą istorinę dalį, tada svarbu pasižiūrėti, kokie žmonės būtų tie kertiniai pokyčių iniciatoriai ir kurie būtų to pokyčio veidai. Nes vėlgi to žmogaus reputacija organizacijai, kompetencija, kiek tuo žmogum pasitikė kiti. Ir jeigu tai, pavyzdžiui, už tą pokytį atsakingas žmogus, kuris prieš tai strigo su kažkokia nors procedūra ir procesu ir dabar jau naują siūlo.
Tai vėl, ne, tam tikra ta reputacija jau irgi gali trukdyti. Ne? Tai istorinė ta atmintis, ne, patirtis, kokie žmonės gali būti, ne, to pokyčio nešėjai, tai kiek pokyčių atveju žmonės, prieš tai buvusių pokyčių atveju žmonės, čia pasakyti, gaudavo tai, kas būdavo pažadėta, nes nemažai yra organizacijų, kur žmonėms visko pasako, pažada ir tie lūkesčiai yra neišpildyti ir žmonės neturi paaiškinimo dėl ko. Dar yra situacijos, jeigu organizacijų pokyčių yra labai daug ir jie labai dažni, tokios organizacijos turi tokį reiškinį, kaip tokį tam tikrą imunitetą pokyčiams. Yra organizacijų, pavyzdžiui, kur dažnai keičiasi pagrindinis vadovas kas keletą metų. Ne? Ir tada naujai atėjęs vadovas pagal save įgyvendina įvairius procesus. Ir mūsų organizacijose dar tik dabar vadovai, atėjęs naujas vadovas, pradeda gilintis ir gerbti prieš tai padarytus vadovo neįdiegtus procesus. Dažnesnis vis tik yra, aš atėjau ir aš tada savaip ne viską darau. Bet žmonėm, kurie visą yra išgyvenę, ne? Ir išgyven kas 2-3 metus, tai jau jie žino, nulenkia galvas, pabūsim porą metų, ne? Ir praeis. Ne? Tai reiškia, jie išmoksta tokį, to imuniteto pokyčių, tai jie imituoja tą dalyvavimą. Tai va, jie turi daug pokyčio, ne? Tai va čia reiktų irgi pasižiūrėti atidžiau, ar tie žmonės nėra iš kabutėse išmokę, ne, praplaukti ar ne tose pokyčiuose, bet iš tikrųjų realūs dalykai neįvyksta. Asta dar klausė. Asta nori labiau apie kasdienius dalykus paklausti. Taip, kaip valdyti ir informuoti apie pokyčius, kurie yra ne organizacijos plane, o aplinkybių įtakoje. Pavyzdžiui, artėjantis atnaujintas karantinas, laukia seni nauji pokyčiai beveik visoms verslo grupėms. Kaip tokius pokyčius teisingai iškomunikuoti ir suvaldyti, nes kolektyvas jau pavargęs, nusivylęs ir tas modelis, kokia nauda man, jau nebeveikia. Sveikata svarbiausia irgi nebemotyvuoja. Tai kaipgi tokius pokyčius valdyti, su kuo mažiau pasipriešinimo? Matau jau tą situaciją ir galvoju net net ir ne prieš šitą sugriežtintą, jau dabar pasunkintą tą karantiną, bet jau ir matyt, čia prieš dar keletą savaičių, arba lapkričio mėnesį sunkėjant tom situacijom. Suprantat, kaip čia pasakyti, principai vis tiek yra tie patys, tik tai iš tų žmonių, kurie komunikuojam tas pasikeitusias tvarkas, ne, kaip mes kaip organizacija pagal šituos išorės paskelbtus dalykus, ne, kokios tvarkos bus pas mus. Ir čia reikia išmonės, kad mes galėtumėm sugalvoti ir pagrįsti savo realiom situacijom. Tai reiškia, žiūrėkit, mes dabar dirbsim, atskirsim pamainas ir tos 2 pamainos turės nesusitikti, ne? Žiūrėkit, ir turės nesusitikti, ne? Ir tada mes turim turėti savo tas priežastis, žiūrėkit, nes jeigu ten mes jau turėjome tiek tai, pavyzdžiui, tų susirgymų, arba mes galim savo leisti, kad iš mūsų iškristų tiek žmonių, ir mes dar sutvarkysim su procesu, bet jeigu susirgtų, ten pavyzdžiui, 15% žmonių, tai tada mūsų gamybos linijos stotų iš vis, arba mūsų ta funkcija stotų iš vis, ir tada mūsų praradimas bus gerokai didesnis. Ne? Bet čia tik aš sakau bendrai žodžiais gerokai didesnis, bet čia reikia išmonės atsisėsti ir truputį paskaičiuoti, tais tokiais mastu ir argumentais parodyti. Nekalbėti, kad čia vyriausybė vėl paskelbė, vėl, ką čia dabar turim, ne? Bet mes turim atsisėsti ir pagalvoti, ką mūsų situacijai tas reiškia, ne? Jeigu pas mus padidės susirgymų, jeigu mes to nesilaikysime, ne? Kaip tas gali dar išsiversti, ne, į dar konkretesnės tas grėsmės, ne? Arba, kaip nemažai girdžiu organizacijos sako, tai jeigu, tai
tai gal čia buvo tolimas kontaktas, tai gal nebūtinai iš šitos situacijos čia palikim tą žmogų, neišimkim jo. Ne? Nu, ir taip lyg tai čia, nu, vat, pažiūrėkim, lyg tai čia, nu, atseit nematom nieko. Nu. Ir tada tiem žmonėm organizacijose, kurie vat, su tom tvarkom pandeminiam tvarkosi, būna be galo sunku, ne, kai iš vidaus žmonės, ne, nu, nematykim, sako, čia šitos situacijos. Nu ir vėl tada, ne, tada tas žmogus, ne, nu, nepaisant to, kad štai, visa ta informacija yra, jis turi grįžti ir rasti, mes šitos situacijos nepamatysim. Jeigu tas žmogus, ne, su va, šitoj pozicijoje, dabar kuris dirba, ir turim labai sukonkretinti, jeigu jis užkrės, va dar žiūrėk, šitą, tu pažiūrėk, kurios funkcijos sustos. Ne? Tai reiškia, mes tas situacijas nu, labai turim nuleisti, kaip tam gražiai klausimą buvo, nu, praktiškai ant žemės, kiekvienam tam skyriui, toj situacijoje, ne, kur mes norim kažką sustabdyti arba paprašyti, kad žmonės ne, kažko tai laikytųsi. Ne, tai mes turim parodyti, kas bus grėsmės atveju, bet neapeliuoti dėl sveikatos, dėl bendrų nurodymų, o tiesiog, ne, vat, tas grėsmės apsibrėžta, ne, kaip, kas gali atsitikti, ne, jeigu mes to nesilaikysim. Ir čia vėl labai svarbus dalykai yra pagrindinių vadovo, ne, va tokiose situacijose, kai mes dabar pavargę, ne, antras tas ratas. Tai tų žmonių, kurie turi organizacijoje reputaciją, kurie turi, nu, vat, tą įtaką, ne, tai vat, kad tie žmonės, kaip, nu, žiūrėkit, nu, susijimam, ne, nu, susijimam, nu, kiek mėnesį, ne, nu, ką reiškia mėno prieš tai, kad mes, ne, susirgę, užkrėtę, turėtumėm kokį 3 mėnesius, ne, sutrikdytus ten procesus, ne, tai susijima mėnesį, nu, tai galbūt, ne, kažkokią va, turėt tam tikrą žinutę, kurią mes, nu, ten kas keletą žmonių, tos žmonės prasitikrinam, kaip jie mainasi, ne. Tai va tie pagrindiniai žmonės, ne, kurie galėtų paskatinti, jie patys turėtų rodyti pavyzdį, kaip jie laikosi, ar ne, tų taisyklių, ne. Tas pats duoti truputį tiem žmonėm, nu, papykta, ne, nu, va čia ta pati erdvė, ne, nu, tai pavarykim visi, pasinervinkim, ne, nu, ant tų procedūrų, ant tų kaukių, ant tų visko, ant tų pandemijų, ne, ant tų sugriežtinimų, nu, duodam tam erdvę, sakom, nu, gerai, nu, bet žiūrėkit, bet nieko negalima ne šitoj situacijai pakeisti ir matom, kas bus, jeigu mes to nesilaikysim. Nu, tai ką, susijimam. Nu, ir va čia tokie, nu, va tos lyderystės, ne, momentai, kurių dabar labai reikia, ne, kad per va šitą nes pirma banga tai mus visus išgąsdino ir mes susitelkę visi taip savo, ne, 4 kampom akim praėjome, ne, per tą etapą. O dabar pavargę ir va dabar čia tų tokių, kaip pasakyti, tikrų lyderių, ne, momentas, ne, kurie turi nepabijoti, ne, išeiti ir to žmonės, ne, paskatinti, pakviesti, sakau, išburnot kartu, ar ne, ir parodyti realiais pamatuojamais faktais, kas gali atsitikti mums. Ne? Nes tos politinės frazės, nu, jos visiems taip nusibodė yra, ne? Čia sveikata, čia gimė žinom, čia vyriausybė, čia sugalvoja, ne? Bet ką mums tas gali reikšti, ne? Jeigu pas mus iškris, nu, va, šitie kertiniai žmonės, ne? Ką tas reikš mūsų klientams, jeigu iškris šitie žmonės, ne? Tu dar, Lina, minėjai tą grįžtamą į ryšį, rinkimą jo kaip svarbų irgi elementą pokyčių valdyme. Nuolatos rinktis grįžtamą į ryšį iš žmonių. Gal gali praplėsti truputėlį? Čia, žinai, čia su grįžtamo ryšio rinkimasis, tai yra nuo to žalios tos stadijos, ne, ar veikia tas pokytis. Ir tą galim daryti keliais būdais. Ta galima, yra organizacijų, kurie tam tikrose pokyčiuose turi checklistą, ne, ir jie eina ir yra žmonės, kurie, nu, va, iš tos pokyčių grupės arba vadovas, ne, kurios skyriui tas pokytis vyksta, jis gali turėti esminius momentus, kas turėtų pagal procesą vykti kitaip, arba kaip žmonės ten kitaip aptarnauti turėtų, kitaip išdėliota viskas turėtų būti. Tai žmogus gali eiti ir pratikrinti, praaudituoti, ne,
Ir va čia yra susirenku grįžtamą į ryšį, ne kaip tas pokytis yra įgyvendintas. Ir tada tose vietose, kur neveikia, galvojam, ką padaryti, nes matom, kad ten dar matyti yra arba įgūdžio, arba, nesupratimo, kodėl tie žmonės ten tų kaukių nesilaiko va toj situacijoje, ir ką ten reikėtų padaryti, kad laikytųsi. Tai va toks gali būti būdas, nelabai struktūruotas. O gali būti tiesiog tas grįžtamasis ryšys, kaip su tam tikrom tiksliniam grupėm, tos tokio pasišnekėjimą, kaip sekasi, kaip pagal to pokyčio sutartus įgyvendinti rezultatus viskas vyksta. Tai va tokie, aptarimai, kaip vyksta tas įgyvendinimas, arba pagal čeklistą tikrinimasis, kaip vyksta įgyvendinimas. Yra, esu mačius siūlymų ir tam tikrus klausimynus naudot, kaip vyksta, bet man atrodo, va šitie tokie čeklistai ir tie pokalbiai su tokiam grupelėm žmonių, kurie susiję, tokie labiau efektyvesni yra. Dar matai, aš kai klausiau, netgi mintį turėjau, kad turbūt į tai įeina ir tas klausimas, o kaip mes jaučiamės dabar. Tas ir emocinis aspektas, nes, gerai, jau įvyko pokytis, jau mokomės, jau eksperimentuojam, žiūrim, kaip čia mums sekasi jame būti, naujais būdais dirbti, laikytis visų atstumų ir taip toliau, ir kaip mes tame jaučiamės ir ką galim padaryti, kad jaustumėmės geriau, nes rezultatai geri dar nebūtinai reiškia turbūt, kad visi labai patenkinti. Taip. Aišku, jeigu rezultatai jau geri, tai dažniausiai jau tas pasitenkinimo jausmas, bet čia matyti ta vieta yra, kai jau laikomės, bet dar tų rezultatų nėra. Tai va šita zona, tai tada tas kalbėjimasis ir čia žmonės jau doja, jau dar tikrai čia nukris tie skaičiai visi, ar nukris tiek skaičių, kaip čia dabar yra planas iki tų 200 sumažinti. Ir mes praeisim tas visas sunkes kalėdas ir dar, pavyzdžiui, prieš naujus metus nebus tų skaičių, nors visi laikosi. Ir va čia tada, tas yra vėl tų pokyčių svarbiausių žmonių, tiek pagrindinių vadovų, tiek kitų įtaką turinčių žmonių. Tas tada ryšys su žmonėm, gerai, kaip jaučiamės, dabar žiūrėkit, jau tiek nuėjom, dar yra neapibrėžtumo, bet žiūrėkit, jau matom, kad tas sekasi, jau žiūrėkit, mes patys, kai tikrinamės, žiūrimės, jau mes tiek laikomės, tų procedūrų. Tai reiškia, mes galim pradėti duoti tas pozityves žinias, ne apie galutinį rezultatą, bet apie pastangas, kaip mums jau pavyksta tų pastangų laikytis. Ir va šitas jau tada palengva net stimuliuoja tą pozityvę emociją. Arba klausti, o ko reikia, kad dar tas 2 savaitės betemptumėm. Ir va čia tose vietose tam tikrų asmeninių problemų gali būti pagalba ir sprendimas. Nes vienas žmogus gyvena vienas ir jis gali dirbti iš namų, kitas žmogus gyvena ne vienas su mažu vaiku ir jam labai sunku dirbti iš namų, ir kiti galbūt su paaugliais vaikais ir visiems reikia kambarių, kur reikia dirbti per nuotolį. Ir tada va čia šitoj vietoj, jeigu vadovai, kurie su žmonėm kalbasi, jeigu jie išgirstas asmeninės situacijas ir pagalvos, arba kokie gali būti sprendimai. Galbūt kažką su darbo laiku galima, galbūt su darbo priemonėm kažką galima daryti. Esu mačiusi, kai svarbiem atveju mane žmonės ten visai dienai į Workland ar kažkur išeina, kai labai svarbus susitikimas, ir organizacija tą finansuoja, kad turėtų tą erdvę. Tai reiškia, sprendimų įsiklausyti. Tai tu sakai, jau tu kaip sekasi, kur stringam ir kaip galim padėti, bet vėl eiti per asmenį, nes visur asmeninės situacijos. Gerai, dėkoju, matau, ir Olga, ir Dalius, ir Astas sako ačiū, tai matyt, kad atsakėm į klausimus. Ir mes jau po truputėlį artėjam link pabaigos, tai
du dalykus dar noriu tavęs paklausti. Vienas, tai gal kažko tai svarbaus nepaklausiau apie pokyčius, ką reiktų dar paminėti. Žinai, kai būna kažkas pasimeta pakeliui, kažko Net nežinau, galvoju, vis tiek patys svarbiausi dalykai, kad, žinai, pasipriešinimas pokyčių metu yra natūralu. Mes patys turim kaip vadovai skirti savo laiko ir padirbėti su savo to nusiteikimu tam pokyčiu ir kokias aš matau naudas arba grėsmės, jeigu to nebus. Tada net tą padarę mes jau galime eiti pas žmonės ir su jais, ne jiem duoti tos erdvės tom neigiamom emocijom ir jų nebijot, žinoti tas stadijas, rasti tuos argumentuotus paaiškinimus, dėl ko tas pokytis mum, ne mūsų kvadratinė metrė, ne dėl ko pas mus, ne, bet tą svarbu daryti ir laikytis. Ir tada nepalaikyti žmonės su, jeigu reikia įgūdžių, pagalbos, ne, situacijų sprendime ir pradėti rodyti jau kokios pastangos jau, kas vyksta, kas sekasi. Ne. Tai čia toks labiau, žinai, apie žinoti, kad didžioji dalis priklauso nuo žmonių, kurie tose pokyčiuose dalyvauja. Ne. Pokyčio sėkmė. Ir dar vienas mes greit. Aha, pabaig. Gerai. Įkrito dar vienas klausimas, galvoju, gal pabaigai mes ir atsakysim toksai apie vadovą, kuris atsainus pandemijai, kaip galima būtų paskatinti jį, būti, prisimti tą atsakomybę ir nesudaryti grėsmės aplinkai. Gal turi čia kažkokį keletą įžvalgų? Žinai, aš matyt, ieškočiau individualaus pokalbio su to vadovu, kad suprasti tą nuostatą atsainumo ir to, nes tikrai mes labai įvairūs ir matome, kad žmonės įvairiai galvoja. Tai pirmiausia, aš supratinėčiau to žmogaus, o ne ko remiantis jis taip galvoja, koks jo tas vidinis tikėjimas, kad jisai taip galvoja. Bet tada ir galbūt tenai išsirutuliotų kažkokių dalykų, kad dėl ko taip yra ir galbūt galima būtų rasti argumentų, dėl ko svarbu būtų, kad vadovas nerodytų tą kitokį ar ne tą požiūrį. Kitas dalykas, jeigu supratus, kad vis tiek vadovas laikosi ar ne tokios nuostatos, aš galbūt kalbėčiau apie rizikas. Jeigu didesnis gėris dabar yra vengti rizikos. Tai tada tiesiog kvieščiau, sakyčiau, gerbiu jūsų apsisprendimą ir nuostatą, bet jeigu dabartiniai situacijai didesnis gėris yra mažesnė rizika, tai tada eikim tos mažesnės rizikos keliu ir laikykimės to. Nes tai yra tiesiog mažesnės rizikos kelias. Kol tai, kadangi žmogus tu turi argumentus, dėl ko tu neigi ar ne ir netiki. Bet tavo neigimas gali grėsti kito žmogaus sveikatos būklei. Tai gerbiu tavo apsisprendimą, neigimą, bet kai jau mes einam į tas savo rolės kaip vadovų, tai mūsų laikysena yra mažesnės rizikos. Mažesnės rizikos tai reiškia daugiau saugumo ir paisymo visų priemonių. Gerai, Lina, ačiū tau labai už pokalbį. Pabaigai vis tiek, sakiau, turiu 2 klausimus, tai vieno paklausiau visai tas paskutinis, tai kaip visada noriu paprašyti, kad palinkėtum kažką visiems klausytojams. Gali būti susiję su mūsų tema, gali būti nesusiję, kaip jau tau norisi, bet palikim visus kažkokią mintim ir palinkėjimu. Aš galvoju, aš palinkėčiau to solidarumo, saugant vieni kitus ir
va tokio tikro vidinio solidarumo, na, kad, na, vat, išgyvenkim šitą laikotarpį, praeikim per tą diskomfortą, nes praeinant per kiekvieną diskomfortą mes visada gaunam dovanų. Nu, tai mes galim kažką atrasti tame, ne, kai mes praeisim per tą diskomfortą. Tai linkiu solidarumo, praeiti per tą diskomfortą ir atrasti tą vidinę dovaną, kurią kiekvienas tikrai galim tose apribuotose situacijose atrasti. Ačiū tau labai dar kartą, Lina, ir už palinkėjimą, ir už pokalbį. Ja, smagu buvo. Dėkui visiems, kas klausė, ir iki kitų susimatymų ir susiklausimų. Iki. Iki. Ačiū.